2011 metų pabaigoje Honda pristatė 9-osios kartos Civicą. Tai buvo automobilis, su kuriuo japonai pasuko ne sportiškumo, o komforto bei patogumo keliu. Ir 14 metais kartu su faceliftu gamintojas pristatė pirmąjį Civic Universalą. Su 9-ąja karta Honda pristatė ir pirmąjį Type R su turbokompresoriumi. Gamintojas panašu, kad suprato, jog atmosferinių variklių aukso era jau praėjo ir norėdami pasivyti tokius modelius kaip Volkswagen Golf GTI arba sportiškos Megane RS, jie privalėjo integruoti turbokompresorių į savo automobilį. Koksgi yra 9-osios kartos Civic hatchbackas? Tai visų pirma yra patogus, ekonomiškas ir labai patikimas automobilis. Bet iš pradžių sėskime į vidų ir apsižvalgykime. Sėsti į šį automobilį yra patogu, durys atsidaro plačiai, sėdynės yra labai patogios ir tolimesnėje kelionėje komfortiškas, tikrai nepavargs jūsų nugarą. Vairo ratas prisitraukia pakankamai arti, todėl lengva pasidaryti labai patogią vairuotojo darbinę poziciją. Pats salonas yra kiek futuristiškas, netgi atkreipus dėmesį, kad tai yra senokai suprojektuotas automobilis, jis dar atrodo pakankamai kasdieniškai. Tiesa, į akis krenta tai, kad čia atrodo, jog nėra jokio ekrano. Medžiagos panaudotos pigios, tačiau ganėtinai kokybiškos. Nors ir plastikas yra kietas, tačiau jis tikrai nesudaro įspūdžio, kad kiekvienoje vietoje buvo taupyta. Kai kur matome ir kažkokių įdomesnių apdailos sprendimų. Jeigu 9-os kartos Civic praktiškumą imtume vertinti jūsų pamėgtais vandens buteliukais, šiam modeliui galima būtų rašyti aukštą balą. Štai vandens buteliukas telpa ir į durų kišenes, ir į čia esančius du puodelių laikiklius, ir iš tai šią daiktadėžę. Čia jų tilps netgi keli. Taip pat pagrindinė daiktadėžė yra pakankamai didelė, čia lengvai įsidėsite ir didesnį vandens butelį. Tačiau, jeigu tą praktiškumą vertinti per tą prizmę, kad norite pasidėti kažkur savo reikalingiausius daiktus kaip piniginė ar telefonas, jų nėra kur pasidėti. Juos reikėtų įstatyti arba iš tai šį puodelių laikiklį ir tada pamiršti, kad jau galite atsigerti kavos, arba iš tai šią daiktadėžę. 9-os kartos Honda Civic pagal valdymo savybės tikrai nenusileidžia daugumai ekonominės klasės hatchbackų. Tiesa, kaip ir sakėme, tai yra ne į sportiškumą, o daugiau į komfortišką važiavimą orientuotas automobilis. Nors privažiavus posūkiuose, tikslus jo vairas ir minimalus judėjimas kėbulo į šonus gali užvesti šiokiam tokiam entuziastiškam važiavimui. Šių modelių variklių gama yra labai maža. Galima rinktis buvo tik tais iš trijų skirtingų agregatų, neskaitant tai per versijos. Šie automobiliai buvo komplektuojami su 1,8 litro benzininiu, 1,4 litro benzininiu arba 1,6 litro dizeliniu varikliu. Ir štai čia pavyzdžiui yra 1,4 motoras ir norint kažką aplenkti, reikia susižeminti pavarą ir palaukti, kol jisai atliks savo darbą. Šiaip pats variklis yra pakankamai entuziastiškas ir maloniai renka apsukas. Manevruoti šiuo automobiliu mieste yra vieni juokai, labai lengvas vairo ratas, arti vairo rato esanti pavarų svirtis valdosi tiksliai ir lengvai. Tiesa, išvažiavus už miesto ribų, jūs gali erzinti kelio triukšmas. Tai yra būtent tas triukšmas, kuris sklinda iš padangų. Honda galėjo geriau jį izoliuoti ir šioje vietoje Civicas neprilyksta savo konkurentams iš Vokietijos. Vis dėlto, kalbant apie parkingą ankštose aikštelėse, reikėtų atkreipti dėmesį į tai, kad 9-os kartos Civic, nors ir turi visai padorų matomumą tiek į priekį, tiek į šonus, labai yra sunku pajausti šio automobilio gabaritus. Priekis gana stačiai nužemėja ir visiškai neįmanoma pamatyti, kur yra automobilio žibintai, kur yra jo priekiniai kampai. Taip pat pasirinkę atbulinės eigos pavarą, įjungiame atbulinę pavarą, mes matome, kad mums vaizdą per štai šį veidrodėlį užstoja specifinis bagažinės dangčio dizainas. Su 9-a karta vis dėlto Honda norėjo palikti šiek tiek sportiškumą ir nusprendė atsisakyti rankeną štai šioje vietoje, kaip tai padarė ir su 8-a karta. Todėl traukiame už čia ir atsidaro durys.
jos atsidaro net beveik 90 laipsnių kampu. Todėl senjorams įlipti į šį automobilį bus vienas juokas. Įsėsti iš tikrųjų yra labai lengva, tačiau tai nėra pats erdviausias automobilis gale sėdintiems keleiviams. Grindys link priekinių sėdinių šiek tiek kyla į viršų, todėl atrodo, kad jūsų kojos yra ganėtinai aukštai, jos taip pat netelpa po priekinę sėdinę, jeigu sėdinė yra visiškai nuleista iki pat galo. Vietos keliams paskui vidutinio ūgio vairuotoje nėra labai daug, nors ir galvai vietos tikrai pakanka. Šio automobilio gale keliauti ilgoje kelionėje tikrai nesinorėtų, nebent tai būtų kiek geriau įrengtas modelis, bent jau turintis porankį. Tai čia jo nėra. Tačiau čia yra kita unikali savybė, kurios neturi dažnas hatchbackas. Pažiūrėkite, kaip transformuojasi galinės šio automobilio sėdynės. Viena, antra ir mes turime tunelį. Galime pereiti į kitą automobilio pusę. Kaip matėme, automobilio galas yra iš tiesų labai praktiškas ir lygiai tokia pati yra 9 kartos Civico bagažinė. Atsidarome dangtį ir turime vieną erdviausių bagažinių savo segmente. Štai kiek vietos, čia yra tikrai daug vietos tiek į plotį, tiek į ilgį, tiek į aukštį. Žinoma, yra gana didelis laiptelis, norėdami čia pakrauti sunkius krovinius, turėsite juos gana aukštai iškelti, praktiškai iki savo juosmens. Taip pat, jeigu sulankstysime galinės sėdynės, gauname beveik lygias grindis. Jeigu ieškote tikrai praktiško, patogaus ir svarbiausia saugaus automobilio šeimai, pagalvokite apie 9 kartos Honda Civic. Kalbant apie benzininius variklius, tai galbūt reikėtų paminėti variklio darbą, ar variklis dirba tyliai, sklandžiai, nes kars nuo karto tenka Hondos varikliuose pareguliuoti, sakykime, ar sureguliuoti voštuvus, jie per tam tikrą kilometrų skaičių įsidėvi, na ir atsiranda didesni tarpeliai, atsiranda pašaliniai garsai. Tai nėra kažkokia didelė problema ar kažkoks rimtas gedimas, tačiau jį reikia sutvarkyti ir reikia prisižiūrėti. Teko susidurti keletą kartų su šių modelių automobiliais, kad yra silpnesnės, galbūt tai pavadinkim, variklio ir greičių dėžės pagalvės, jos truputį galbūt išsitampo dažniau ar praranda savo elastingumą. Tai būna didesnės galbūt vibracijos ir didesni kažkokie barškėsiai. Reikėtų atkreipti dėmesį prieš važiuojant, ar akceleruojant, ar stabdant, ar nėra kažkokių pašalinių garsų iš smūgių kažkokių iš pačio variklio. Na ir dar galbūt reikėtų paminėti apie vairo kolonėlės, kad truputį laisvumas iš pačios vairo kolonėlės. Eksploataciniai dalykai, tačiau tuos reikėtų dalykus atkreipti dėmesį, nes kartais žmonėm skundžiasi, jiem nepatinka tas dalykas ir remontas kolonėlių nėra pigus. Kaip ir visiems japoniškiam automobiliam atlikti dažnesnę stabdžių profilaktiką, kad nebūtų kažkokių strigimų, nebūtų korozijos labai daug ir būtų viskas sutepta. Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilio apžvalgų, būtinai užsukite į Auto Plus LT YouTube kanalą ir jį prenumeruokite. Taip pat nepamirškite ir sekti mūsų Instagram'e.